Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną turėsime rugpjūčio 12 dienos jaunaties prognozę, kurios galiojimo laikas, kaip visada, porą savaičių iki pilnaties, kuri bus rugpjūčio 28 dieną. Šis laikotarpis yra ypatingas, kadangi su jaunatimi mes taipogi turime ir Saulės užtemimą, kuris atidaro 2 savaičių užtemimų koridorių, kuris būtent ir baigsis per pilnatį su Mėnulio užtemimu. Tai yra dabar mes turime Saulės užtemimą, po 2 savaičių mes turėsime Mėnulio užtemimą. Kuo šis laikotarpis yra ypatingas? Per užtemimų koridorių emocijos yra 100 kartų stipresnės negu per įprastą pilnatį. Šis užtemimų koridorius dar gali veikti 3 mėnesius, gali į jūsų gyvenimą atnešti kažkokių tai svarbių pokyčių, bet kas liečia būtent šias 2 savaitės, pasistengkite neužsidegti, pasistengkite išvengti konfliktų, pasistengkite atsitraukti, nes užtemimų koridorius jūsų sprendimus užcementuoja. Tai yra, nėra taip lengva grįžti atgal, susitaikyti, nutraukti kažkokią tai sutartį, taip. Dėl to labai gerai pamastykite, ar tai yra jūsų tikrai realus troškimas, ar tai yra tiesiog emocijos, kurios jūs užplūdo dėl užtemimų koridoriaus. Jeigu pas jūs ateis kažkokie tais pasiūlymai per šį laikotarpį, jie turėjo ateiti. Priimkite juos, pasidžiaukite, kad jie atėjo, bet jeigu eina kalba apie tai, kad jūs nusprendžiate iš kažkur išeiti, kažką užblokuoti, nutraukti kažkokius tai santykius, tai čia būkite atsargesni. Geriau atidėkite savo sprendimą iki rugsėjo mėnesio. Rugsėjo mėnesį dar kartą viską permastykit ir jeigu jūs tikrai esat užtikrinti, tuomet ženkite tą žingsnį, taip. Bet dabar jūs galite menkiausią kažkokią tai situaciją priimti kaip didžiausią tragediją, būtent dėl to, kad emocijos ims viršų, taip. Tai tiesiog pasistengkite kontroliuoti save ir jeigu matote, kad kitas žmogus nesukontroliuoja savo emocijų jausmų, tai supraskit, kad jį taip veikia tas užtemimų koridorius, kad galbūt jisai nenorėjo to pasakyti ir pasistengkit tų žmonių stipriau neprovokuoti. Padėkit jiem kažkaip tais nusiraminti. Na ir kaip visada primenu, prognozę žiūrėkite pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite išsamesnį šių 2 savaičių vaizdą. Ir dar viena svarbi naujiena, su kuria norėčiau visus supažindinti, tai nuo šiol kanale jūs matysite ne tik Magas klubą, bet ir Fortūnos rato klubą. Magas klube jūs visada gausite einamo mėnesio išsames prognozes 4 savaitėm 12 zodiako ženklų. Fortūnos rato klubas tai yra aukštesnio lygio klubas, kuriame jūs rasite metinės prognozes 12 zodiako ženklų 2027 metams. Šiuo metu jau ten galite rasti metinės prognozes 5 zodiako ženklam. Iki mėnesio pabaigos jūs ten rasite visus 12 zodiako ženklų. Tie, kas tapsite Fortūnos rato klubo nariais, jūs gausite privilegijas tiek žemesnio lygio, tai yra Magas klubo, taip, jūs matysite einamo mėnesio išsames prognozes, tiek gausite ir Fortūnos rato privilegijas, tai yra 2027 metų metinės prognozes. Tipažas identiškas metinių prognozių 2026 metų, tai kas yra viešai prieinama mano kanale. Tai yra pirmoji dalis apie 15 minučių astrologinė dalis, kur jau pristatau visas svarbiausias datas 2027 metams. Kur geriau neiti į naujas pradžias, nepasirašinėti sutarčių, vengti sprendimų priėmimo, taip. Na, o antroji dalis yra būtent tarologinė dalis. Fortūnos rato narystės kaina yra 14,99 €. Jeigu jūs matote didesnę kainą, greičiausiai jūs naudojatės Apple įrenginiais ir ta aukštesnė kaina yra būtent dėl Apple mokesčio. Tai nėra narystės kaina. Tai jeigu naudojatės Apple įrenginiais, rekomenduoju narystę įsigyti arba per Android mobilųjį telefoną, arba per kompiuterį. Tokiu būdu jūs nepermokėsite. 2027 metų prognozės nebus publikuojamos viešai, jos bus prieinamos Fortūnos rato klubo nariams.
Nepriklausomai nuo to, kuriam klubui jūs priklausysite, ar magas, ar fortūnos rato, po 12 mėnesių narystės jūs vis tiek dovanų gausite iš mano elektroninės parduotuvės 3 valandų įrašytą paskaitų ciklą apie retrogradinį Merkurijų. Jūs galite tos lygius keisti, vieną mėnesį pabūti fortūnos rato klube, kitą mėnesį grįžti prie magas klubo, visiškai nesvarbu, kuriame klube kiek jūs laiko praleisite, esmė yra bendras narystės laikas, kad būtų 12 mėnesių. Bet kas norite tik vieną kartą nukeliauti pasižiūrėti metinių prognozių, tai jums tikrai nereikia išlikti prenumeratoriais 12 mėnesių. Jūs galite tapti nariais vienam mėnesiui, perklausyti visas svarbias prognozes ir atsisakyti narystės. Tai svarbiausia informacija pasakiau, o dabar keliaujam į jūsų tarologinę prognozę. Avinai. Avinukai jums iškrito didysis arkanas atsiskyrėlis, tai yra būtent izoliacijos atsiskyrimo korta ir panašu, kad jūs per užtemimų koridorių labai norėsite pabūti vieni, išsigryninti savo jausmus, ką jūs norite daryti toliau, kodėl jūs jaučiate tai, ką jaučiate. Tai yra mergelių korta. Mergelės labai gilinasi į detalės, tai jeigu jūs čia ir turėsite kažkokį tai darbą ar kažkokias tai svarbias užduotis, tai sėkmė lydės, jeigu jūs viską labai gerai išanalizuosite. Net jeigu jūs eisite į darbo pokalbį, sėkmė slypės gilioje analizėje. Jūs turit labai kruopščiai, išsamei, detaliai pasiruošti. Čia gali būti, kad ieškosite klaidų. Kada reikalinga gilia analizė? Taip, kai mes ieškome klaidų, kai einame išsitirti savo sveikatą, pavyzdžiui, kraujo tyrimus, taip, kai keliaujame kapstytis archyve ieškoti kažkokios tai informacijos, kai atkeliauja į mūsų darbo vietą auditas ir auditui reikia paruošti, pateikti kažkokius tai dokumentus, taip. Tai va tokios įvairiausios situacijos gali jūsų laukti, bet kitiem iš jūsų tai bus laikas, kai jūs norėsite, pavyzdžiui, net ir nukeliauti vieni į kažkokią tai kelionę, ar į spa, ar į sanatoriją, ar prie jūros, kažkur tais pailsėti, pasikrauti bateriją vienumoje, nes žmonės galėjo jūs išsekinti ir dabar jūs norėsite šiek tiek pabūti vienumoje, pasikrauti savo bateriją. Šita korta visada kviečia ieškoti atsakymų viduje. Ne išorėje, o būtent jūsų pačių viduje. Ten yra visi svarbiausi atsakymai, ką jums reikia daryti toliau. Tik tuomet, kai jūs atsakysite savo į tuos klausimus, įsižiebs būtent tas žibintas ir nušvies jums kelią tamsoje, kur link jums reikia judėti toliau. Tai nepamirškite pabūti vienumoje ir paanalizuoti save. Apskritai čia yra labai geras pasirinkimas per užtemimų koridorių. Tai yra nuo visų atsiriboti, kad niekas jūsų neprovokuotų, kad nekiltų ginčai lygioje vietoje, taip, pabūti su savimi ir paanalizuoti save. Tai avinukai linkiu didžiausios sėkmės per šį užtemimų koridorių. Visas asmeninės paslaugas rasite mano elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios išsamios einamo mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti magas klubo nariais, o jeigu dar norite ir paklausyti išsamių 2027 metų prognozių, tai tuomet kviečiu tapti Fortūnos rato klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, jaučiai. Jautukai, tai jums bus kažkokių tais pradžių ar naujų etapų laikotarpis. Jums iškrenta pirmasis didysis arkanas magas, jisai rodo pradžią. Magas yra stiprus komunikacijoje, dėl to čia gali būti kažkokios tai svarbios dėrybos, svarbus pokalbiai, svarbus susitarimai, svarbus laiškas, svarbus skambutis. Magas valdo visas 4 stichijas, jisai yra visų galų meistras, taip, jam nereikia kitų žmonių pagalbos. Čia labai svarbu, kad jūs patikėtumėt savimi, kad jūsų ateitis priklauso ne nuo kitų žmonių, o nuo jūsų pačių. Kokiu būdu magas kuria būtent tą magiją? Jisai pagalvoja ir iškart imasi veiksmų, pagalvoja ir imasi veiksmų. Tokiu būdu jisai pasiekia visko, ko nori. Dėl to, jeigu turite svajonių, per daug nemąstykite.
Negalvokite, kad aš dar nepakankamai geras tame, kai būsiu geras, tada pradėsiu. Ta žinias jūs gausite, ateis momentas, jūs vėl sakysite, o dabar man dar to nepakanka ir tokiu būdu jūs niekada nepradėsite. O šita korta sako, kad reikia pradėti, nors kažkokį tai menkiausią žingsnį, bet reikia žengti tų savo svajonių link. Tai pasitikėkit savimi, per daug nežiūrėkit į kitus, nes magas būtent valdo visas stichijas, tai reiškia, jisai vienas turi pakankamai žinių, kompetencijų, šarmo. Prisiminkite, kad jūsų gyvenimas priklauso tik nuo jūsų. Tai jautukai, linkiu didžiausios sėkmės šio užtemimo koridoriaus laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite mano elektroninėje parduotuvėje. Jeigu domina išsamios einamo mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na, o jeigu dar norite pasiklausyti prie to paties ir 2027 metų išsamių prognozių, tai tuomet kviečiu tapti Fortūnos rato klubo nariais. Ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai. Dvyniai, jūs turėsite labai romantišką laikotarpį, pasižiūrėkite, jums iškrito taurių riteris, koksai romantiškas vyrukas. Ką gali reprezentuoti taurių riteris? Džiugias žinias, daug komplimentų, kvietimą išgerti kavos, kvietimą į pasimatymą. Jeigu turit santykius, tie santykiai gali tapti labai romantiški, gali būti perėjimas laipteliu aukščiau santykiuose, tai yra ar prisipažinimas meilėje, ar sužadėtuvės, ar vestuvės, ar žinia apie šeimos pagausėjimą, ar kraustymasis gyventi kartu. Čia galite gauti daug romantinio dėmesio arba galite patys skrajoti padebesiais, turėti tokią svajoklišką nuotaiką, kai per daug neįsitempėt, kai galite pasimėgauti kasdienybę. Puiki korta kūrybiniams projektams. Tai yra, jeigu jūsų darbas susijęs su kūryba, tai čia tie projektai gali įsibėgėti, jų gali būti daugiau, jie gali eitis lengviau. Galite turėti tokį kūrybinį stiprų įkvėpimą, kuris jūs aplankys šių 2 savaičių laikotarpyje. Galbūt tai bus kažkokia tai romantinė kelionė, išvyka. Šita korta taipogi puikia vandens telkiniams, tai yra jūra, ežeras, upė, baseinas, spa. Ir taipogi čia gali būti malonus susitikimas su draugėmis ar šeimos nariais, kai jūs galite atverti vieni kitiems savo širdį, išsipasakoti, jie jūs gali paguosti, jūs juos galite paguosti. Na ir kažkokios tai meninės veiklos laisvalaikio čia gali būti. Ėjimas į parodą, į kino teatrą, kažką tai slipdyti, tapyti, siuvinėti, įvairiausios tokios veiklos. Labai romantiška, svajokliška ir kūrybinga korta. Tai dvyniai, linkiu jums didžiausios sėkmės šio užtemimų koridoriaus laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios išsamios einamo mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na, o kas dar norite paklausyti ir 2027 metų išsamių prognozių, tai kviečiu tapti Fortūnos rato klubo nariais. Ir kaip visada būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vėžiai. Vėžiukai, jums iškrito didysis arkanas teismas, tai yra karminė korta. Jis kalba apie pabudimą, vertybių transformaciją, kuri gali įvykti jūsų viduje. Šita korta nebūtinai kalba apie išorinius įvykius, kurie privers jūs susimastyti. Šita korta labai dažnai susijusi tiesiog su mūsų vidumi, kad netikėtai vieną dieną jūs pabundat ir suprantat, kad aš ne to noriu iš savo gyvenimo. Tai nėra mano svajonės, tai nėra mano tikslai, aš gyvenu kažkieno tais kito man sukurtą gyvenimą. Kai būna vidurio amžiaus krizė, tai šita korta turi panašią energetiką, kad vieną dieną galite pabusti ir suprasti, kad pabusk, aš noriu gyventi visai kitaip, aš noriu gyventi visai kitokį gyvenimą, taip?
Tai per šias 2 savaitės jūsų vertybės gali apsiversti aukštyn kojom, kas atrodė nesvarbu, gali tapti labai svarbu ir atvirkščiai. Na ir taipogi vertinimas. Vat būtent arba jūs vertinsit savo gyvenimą, ko jūs pasiekėt, kur jūs esat, ar jūs laimingi, ar nelaimingi, taip. Arba čia bus, kad jūs kažkas vertins. Jeigu jūs turit savo veiklą, čia gali būti inspekcijos įvairiausios. Jeigu jūs kažką tais mokotės, čia gali būti egzaminai. Jeigu jūs dirbat darbe ir tai yra jūsų 3 mėnesių bandomasis laikotarpis, čia gali ateiti tas vertinimo laikas, kai darbdavys nusprendžia, ar jūs palikti, ar nepalikti, ar jūs išmokot, patobulėjot, ar nieko gero nenuveikėt, taip? Tai kažkam iš jūsų tai bus vertinimo laikotarpis, kai jūs kažkas vertins, o kitiems iš jūsų tai gali būti toks svarbus pabudimas, kad kažką darau ne taip, einu ne tuo keliu. Na ir taipogi šita korta labai dažnai gali atnešti ir svarbę kažkokią tai žinią. Jeigu jūs laukiat kažkokio tai verdikto, atsakymo, tai čia jūs tą atsakymą gausite ir jisai bus toks, koks turi būti. Tai yra labai karminė korta. Jeigu jūs gausit atsakymą taip, reiškia, jūs turite ten atsidurti. Jeigu jūs gausite atsakymą ne, reiškia, jums ten šiuo metu nebus gerai. Šita korta nesako, atsakymas bus taip ar ne, bet šita korta sako, kad atsakymas bus toks, koks turi būti, koks jums bus palankiausias. Tai vėžiukai, linkiu jums didžiausios sėkmės šio užtemimų koridoriaus laikotarpiu. Visas asmenines paslaugas rasite mano elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios išsamios einamo mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na, o kas dar prie to paties norėtumėt paklausyti ir 2027 metų išsamių prognozių, tai kviečiu tapti Fortūnos rato klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai. Liūtukai, jums iškrito sėkmės Fortūnos rato korta. Kadangi tai yra ratas, tai per šias 2 savaitės kažkas iš jūsų galbūt turėsite svarbių situacijų susijusių su automobiliu ar kita transporto priemonė. Kažkam iš jūsų tai būtent gali būti kelionė, kitiems iš jūsų tai gali būti didelis dėmesys į automobilį. Ar jį reikia tvarkyti, taisyti, ar reikia kaip tik jį parduoti, ar naują įsigyti, taip kažkokie transporto reikalai. Galbūt nuspręsite kažkur tais pakeliauti. Na ir ką dar šita korta simbolizuoja? Kad situacija netikėtai gali pasisukti 180 laipsnių kampu. Kad į jūsų situaciją, kuri galbūt neturėjo išeities, gali atkeliauti tas šviežias oro gūsis. Kad netikėtai situacija pakrypsta tokia linkme, kai jūs galite ją išspręsti, kai jūs galite augti, kai jūs galite kažką tais keisti. Atsiranda kažkoksai tai plyšys, šviesa tunelio gale. Situacija tampa išsprendžiama. Šita korta visada atneša sėkmę, nes tai yra sėkmės korta, taip, bet ne visada mes iš karto suprantam, kad tai yra sėkmė. Tai jeigu jūs nesuprasit dabar, kad šita situacija susiklostė jums pačia geriausia linkme, tai jūs tai suprasite po keletos mėnesių ar po metų, bet jūs tai anksčiau ir vėliau suprasite. Čia labai svarbu yra nepražiopsoti tos galimybės. Jeigu tik ateina kažkoksai tai šansas, tai jūs turite jį stverti. Ir nepamirškite, kad jeigu jūs norite augimo, jeigu jūs norite judėti į priekį, tai ratas visada sukasi. Ir kad mes atsidurtume aukščiausiam taške, mums kartais reikia nusileisti į patį žemiausią. Taip, kad ir kokiam jūs taške dabar bebūtumėt, nepamirškit, kad tai yra laikina. Jūs iš čia išsikapstysit ir pakilsit. Ir čia jūs nebūsit visada. Dėl to jūs turit jausti tą gyvenimo pulsą, kas vyksta gyvenime. Kuo greičiau susivokti, ką jums gyvenimas nori pasakyti, kokią pamoką siunčia. Ir kuo greičiau jūs keisitės, kuo greičiau jūs priimsite šiandienos realybę, tuo lengviau jūs galėsite vėl pakilti į viršų, taip? Tad nepražiopsokite galimybių, kurios pas jūs ateis būtent per užtemimų koridorių.
Tai liutukai linkiu didžiausios sėkmės šiuo užtemimų koridoriaus laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas galite rasti mano elektroninėje parduotuvėje. Kam yra įdomu pasiklausyti išsamių einamo mėnesio prognozių, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na, o kas dar prie to paties norėtumėt paklausyti ir išsamių metinių 2027 metų prognozių, tai kviečiu tapti Fortūnos rato klubo nariais. Būtent jums ir iškrito Fortūnos rato korta. Ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Mergelės. Mergelės jums iškrito jėgos stiprybės korta. Visų pirma, tai yra savikontrolė. Ir būtent per šį užtemimų laikotarpį jums reikės mokytis save tvardyti, valdytis, nestaukti, nebūti agresyviais, kontroliuoti save, mokytis valdyti savo emocijas, kadangi šitoje kortoje moteris sutvardo liūtą ne su išorinė agresija, o su vidinė jėga. Tai yra vidinė disciplina, savikontrolė, tam tikras autoritetas, kurį jaučia liūtas ir jai paklūsta. Taip? Na, taipogi liūtas yra merginos baimės. Ir mergina žiūri savo baimėm į akis, o nebėga nuo jų. Tai čia per šias 2 savaitės jums reikia būti drąsiais, jums reikia nepabijoti parodyti save, jums reikia nepabijoti išeiti į viešumą, jums reikia nepabijoti drąsiai reikšti savo mintis, idėjas, taip. Tai yra matomumo, populiarumo korta, tai yra stiprios charizmos korta, kai jūs galite, tiesiog pakerėti visus. Ir šita korta jums duoda labai daug jėgos, tiek vidinės, tiek fizinės, išorinės. Jis sako, kad nesvarbu, kas be nutiktų per šias 2 savaitės, jūs su viskuo galite susitvarkyti. Tai čia labai svarbu yra nepamiršti, kad jeigu ateina kažkokie išbandymai, reiškia, jūs pajėgus su jais susitvarkyti. Išmokite perlipti savo baimės ir eiti į priekį savo tikslų link. Ir mokykitės save kontroliuoti. Nesvarbu, kad kiti jūs gali provokuoti, bet jūsų autoritetas kitų žmonių akise tik tai kils, jeigu jūs prieš atsakydami įkvėpsite, iškvėpsite ir 5 kartus apmąstysite, ką jūs norite pasakyti. Tai jeigu kiti žmonės savo leidžia taip elgtis, jūs savo neleiskite nusiridenti iki jų lygio. Jūs rodykit būtent tą aukštą elgesio lygį ir tokiu būdu jūs užsitarnausite dar stipresnį autoritetą šių 2 savaičių laikotarpyje. Tai mergelės linkiu didžiausios sėkmės šiuo užtemimų koridoriaus laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite mano elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios išsamios einamo mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na, o kam įdomu dar pasiklausyti ir išsamių 2027 metų prognozių, tai kviečiu tapti Fortūnos rato klubo nariais. Ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Svarstyklės jums iškrito labai svajokliška, romantiška korta taurių valetas. Taurių valetas reprezentuoja vandens stichijos vaikus. Kokie yra vandens stichijos vaikai? Jie yra labai kūrybingi, jie daug svajoja, savo galvoje susikuria absoliučiai kitą fantazijų pasaulį. Jie mėgsta ramias kūrybinės veiklas, jie gyvena jausmais. Jeigu jų širdis sako, kad šitas žmogus jiem yra malonus, jeigu jų širdis sako, kad šita veikla yra mėgiama, jeigu širdis sako, kad reikia ten keliauti, reikia ten būti, jie ir bus. Bet jeigu širdis sako, kad man nekomfortiška, aš nesijaučiu gerai, manęs tai nedžiugina, tai šitas vaikas paklausys savo širdies. Pas jį nėra tokio dalyko, kaip aš privalau, man reikia, kaip aš atrodysiu kitų akise, jeigu atsisakysiu. Šitas vaikas taip negalvoja. Jisai gyvena, vedina savo jausmų. Tai panašu, kad šių 2 savaičių laikotarpyje jums taipogi reikia nepamiršti savo jausmų.
savo tų giliausių troškimų. Galbūt jūs įsipynėt į tas pinkles, kad esat nuo kažko priklausomi, ar yra daug baimių, ar yra daug atsakomybių, kad aš privalau, man reikia, ką kiti be manęs darys, taip, o šita korta kaip tik kviečia gyventi pagal savo jausmus, ką jums širdis sako. Mane džiugina ta veikla, aš ją užsiimsiu, mane džiugina šitie žmonės, aš su jais laiką praleisiu. Nuojauta sako, kad tas žmogus su manim nėra atviras, aš nuo jo atsiribosiu, taip? Tai per šias 2 savaitės jūs turėtumėt daugiau pasitikėti savo emocijom. Jeigu turit vandens stichijos vaikų arba pagyvenusių tėvų senelių, tai čia į pirmą planą gali atkeliauti jie, vat būtent skorpionas, žuvis, vėžys. Galbūt kažkas svarbaus vyks jų gyvenime ir jūs tiesiog daugiau laiko skirsite jų gyvenimo situacijoms. Kadangi vaikai tai yra naujiena, pirmi žingsniai ir mes turime tokią labai romantišką jausmų kortą, tai čia gali būti nauja simpatija, nauji romantiniai santykiai, taip. Čia gali būti nauji kūrybiniai projektai, ar laisvu laiku užsiimsit kūrybiniais hobiais, ar būtent darbe bus kažkokie tais nauji kūrybiniai projektai. Įneškit į savo kasdienybę daugiau tokios romantikos, romantizavimo savo gyvenimo ir kūrybos. Kadangi tai yra širdies atvėrimo korta, čia žmogus neužgniaužia savo jausmų, nėra įtarus, taip, čia žmogus atveria savo širdį. Tai šita korta gali rodyti, kad turėsite šalia savęs žmonių, kuriem jūs galėsite tą širdį atverti. Čia gali būti labai tokie gilūs pokalbiai su jūsų draugais ar artimais žmonėmis, taip. Galbūt kartu eisite išgerti kavos, suvalgyti ledų, ar keliausite prie vandens telkinių, būtent upė, ežeras, spa. Arba kartu nukeliausite būtent į kažkokią tais parodą, kino teatrą, galbūt kartu siuvinėsit, tapysit, lipdysit kažką tais, taip. Na, labai kūrybinga, romantiška korta ir jinai jūs kviečia gyventi daugiau pagal savo širdį, o ne pagal savo protą. Tai jums padės daugiau atsipalaiduoti ir pamatyti gyvenimą iš gražesnės perspektyvos. Ir taipogi šita korta jums gali atnešti džiugių žinių, kad ir pavyzdžiui apie šeimos pagausėjimą, ar kad jūs tapsite seneliais, taip. Dažnai šita korta atneša kažkokias tai džiugias žinias, net ir pakvietimas į darbo pokalbį ar komplimentas, taip. Viskas, kas pradžiugina jūsų širdelę. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės šio užtemimų koridoriaus laikotarpiu. Visas asmenines paslaugas rasite mano elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios išsamios einamo mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na, o kas dar prie to paties norėtumėt paklausyti ir išsamių 2027 metų metinių prognozių, tai kviečiu tapti Fortūnos rato klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Skorpionai. Skorpionai, jums pati korta iškrito iš kaladės, tai yra didysis arkanas žynė. Dažniausiai čia yra reprezentuojama tarologija ir jinai yra tarpininkė tarp materialaus ir dvasinio pasaulio. Dėl to ir jums reikia ieškoti aukso viduriuko būtent šių 2 savaičių laikotarpyje. Jeigu jūs per daug giliai nukeliausite į materialų pasaulį ir pradėsite jausti paniką, baimę, jums vis atrodys, kad per mažai uždirbate, tai prisiminkite, kad atėjo metas daugiau dėmesio skirti savo dvasiniam pasauliui. Ieškoti tos dvasinės atsvaros, kuri jūs nuramintų, kuri leistų gyvenimą matyti iš pozityvesnės, gražesnės pusės. Jeigu per daug nukeliausit į dvasingumą, tai taipogi nėra gerai. Jūs pamesit tą finansinį pagrindą, tą materialią gyvenimo pusę, taip? Tai stenkitės ieškoti aukso viduriuko, tuomet jūs jausite didžiausią harmoniją, pilnatvę, pasitenkinimą su tuo, ką jūs jau turite. Žynė dažniausiai atskleidžia paslaptis, kurių mes nežinojome. Tai per šias 2 savaitės jūs galite sužinoti informaciją, kuri prieš tai buvo nuo jūsų slėpta.
Ar vaikai kažką svarbaus pasakys, ar antroji pusė, ar kiti šeimos nariai, ar kolegos, taip, kažkas tai gali išaiškėti, kažkokia paslėpta informacija. Per šias 2 savaitės labai svarbu pasitikėti savo intuiciją, kad ir kas čia benutiktų jūsų gyvenime, labai svarbu neignoruoti nuojautos, nes jinai gali jums padėti priimti tinkamą sprendimą, taip? Taipogi Žinė yra labai išmintinga moteris ir čia jums yra rekomendacija, kad jeigu jūs kažko absoliučiai nesuprantat, tai geriau pasikreipkite į moterį, kuri yra prikaupusi tos išminties žinių, būtent į tos srities specialistę. Čia neina kalba vien apie tarologus, astrologus, numerologus, čia eina kalba apie kad ir teisininkus, apskaitininkus, auditorius, buhalterius, taip, kur jum trūksta informacijos, kur jum yra tiesiog tamsus tankus miškas, taip, pas tos srities specialistą jums reikia eiti. Taipogi tai yra labai moteriška korta. Kažkam iš jūsų šita korta gali atnešti žinią apie šeimos pagausėjimą, kitiems iš jūsų čia gali būti labai svarbus ryšys su jūsų mama. Na, o jeigu esate moteris, tai čia jums labai svarbu būtų padirbėti su savo moteriškąja puse. Nepamiršti, kad jūs esate visų pirma moteris, net jeigu jūs turite daug tokių vyriškų atsakomybių ant savo pečių, bet prisiminti, kad jūs kaip moteris turite išmokti atsipalaiduoti, jūsų stiprybė yra ramybėje, atsipalaidavime ir gebėjime jausti savo jausmus, savo emocijas. Taip, jūsų intuicija yra labai stipri, kai jūs įjungiate savo tą moteriškąją pusę. Ir šita korta visada kviečia daugiau stebėti negu veikti. Tai yra, kad ir kas vyktų aplink jūs, daugiau stebėkite, daugiau analizuokite. Tai yra laikas, kai reikia rinkti, kaupti informaciją, analizuoti, kas vyksta aplink jūs. Čia ne laikas imtis kažkokių tais drastiškų žingsnių. Čia mes sėdim, kaupiam informaciją, o vėliau jau mes imsimės kažkokių tais veiksmų. Tai vat būtent čia labai svarbu, kad jeigu jūs kažko nematot, kad jums ta uždanga kažkokiu būdu atsivertų. Ar jūsų intuicijos pagalba, ar išmintingos moters pagalba. Ir nepamirškite vat būtent to balanso tarp materialaus ir dvasinio pasaulio. Čia labai puiku yra, jeigu jūs visada esat strese, daugiau per šias 2 savaitės panirti į dvasinę tematiką, susirasti kažkokią tai informaciją internete, kuri jums sukurtų tam tikrą dvasinį pagrindą, kuris jums neleistų išeiti iš kantrybės net pačiose įtempčiausiose situacijose, taip. Būtent ta dvasinė atrama mums ir padeda, kai atrodo, kad ateina patys didžiausi gyvenimo išbandymai. Tai jeigu jaučiate, kad tuoj pratrūksite, tai atėjo metas ne dar daugiau dirbti, o atėjo metas kurti savo tą dvasinį pagrindą, kuris jums padės gyvenimą matyti gražesnį, pozityvesnį, pilnesnį ir padės jums nusiraminti. Tai Skorpionai, linkiu jums didžiausios sėkmės šio užtemimų koridoriaus laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite mano elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na, o kas dar norėtumėt paklausyti ir išsamių metinių prognozių 2027 metams, tai kviečiu tapti Fortūnos rato klubo nariais. Na ir taipogi, kaip visada, būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Nu, mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Šauliai. Šauliai jums iškrito taurių ketvertas. Taurių ketvertas yra tokia pauzės korta. Čia jūs galite jausti apatiją, nesinorės jums nieko daryti, kažkokia tais depresinė nuotaika, gali būti net ir tam tikras užsispyrimas ar pyktis ant kažkokių tai žmonių. Mes čia matome ranką, kuri ateina su naujų pasiūlymų, nauja galimybe, bet mergina nežiūri į šitos rankos pusę. Kokia šitos kortos yra pagrindinė mintis? Jinai labai priklauso nuo to, kokioje būsenoje jūs dabar esate. Jeigu jūs esate pailsėję, viskas su sveikata gerai, tai čia gali būti, kad jūs per ilgą laiką užsibuvo tam tikroje aukos pozicijoje.
jūs įsikibote į tam tikrus dalykus ir vat jūs norite, kad vat šitas žmogus jums duotų tą ir aną ir ne kitaip. Bet ta galimybė gali ateiti per visai kitus žmones, per visai kitus kanalus. Dėl to čia labai svarbu nesifokusuoti į kažkokį tai vieną žmogų, kad tas žmogus turi padaryti tą ir aną, o matyti platesnį vaizdą. Kažkas aplink jūs gali vykti tokio, kur jūs vat galite pamatyti, kad čia yra tas šansas, čia yra ta galimybė, kurios aš nemačiau. Nes jeigu jūs pyksite, jeigu jūs užsispirsite, vat kaip šita moteris, taip, jūs pražiopsosite šansą. Šansas ateina, bet galbūt per kitus žmonės, negu jūs planavote, negu jūs įsivaizdavote, taip. Kita situacija, jeigu jūs esate labai nuvargę, tai tuomet čia jums yra kita mintis. Negriebkite jokio šanso, kol nesijaučiat, kad esat atsistatę tiek fiziškai, tiek emociškai. Visi projektai, visi pasiūlymai palauks, į pirmą planą atkeliauja jūsų sveikata, tiek emocinė, tiek fizinė. Jūs galite būti fiziškai nepavargę, o emociškai jūs galite būti labai išsekę. Jums nieko nesinori, taip? Tai prieš imantis kažkokių tais veiklų, paanalizuokite, kas iš tiesų jumise įžiebia va tą ugnelę, norą gyventi, ko jums trūksta jūsų gyvenime, kokių veiklų, kokių užsiėmimų, kokias svajonės jūs paleidote. Ir stenkitės grįžti prie tų svajonių. Ir tuomet jau jūs galite griebti tą šansą, jeigu jisai susijęs su jūsų tikslais. Bet jeigu čia yra ta situacija, kad jūs laukiat, kol kažkas sutvarkys jūsų gyvenimą, tai šita korta sako, ne, pabuskite. Jūs turite tvarkyti savo gyvenimą. Ir jūs turite ieškoti išeičių. Kažkur jūs tą išeitį surasite. Žinote, čia gali būti net ir tokia situacija, kad yra vyras, iš kurio jūs tikitės, kad jisai bus toks karalius arba riteris, ir jisai toks nėra, ir jūs įsikabinot į jį, ne, aš noriu padaryti jį tokį, o jisai toks nenori būti. O čia ateina kitas žmogus, kuris pasiruošęs dėl jūsų padaryti daug, o jūs į jį nekreipia dėmesio, taip? Tai čia labai svarbu yra nepraleisti savo progos, suprasti, kad jūs valdot savo gyvenimą, bet jeigu tikrai jūs esat išsekę, tai dabar netinkamas laikas griebti tą galimybę. Pirma, jūs turit susitvarkyti su savo vidumi ir tik tada keliauti į kažkokią tai naują pradžią. Tai čia jums būtų labai naudinga pailsėti, galbūt nukeliauti į kažkokį tai spa ar nukeliauti į gamtą prie vandens, taip. Jeigu jūs jaučiatės išsekę, tai tokiu būdu jūs galėtumėt pasikrauti tą savo bateriją. Tai šauliai, linkiu jums didžiausios sėkmės šio užtemimų koridoriaus laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite mano elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Nu, kas dar prie to paties norėtumėt paklausyti ir išsamių metinių prognozių 2027-iesiams, tai kviečiu tapti Fortūnos rato klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Ožiaragiai. Ožiaragiai, jums iškrito bendruomenės, šeimyninių švenčių ir būsto korta. Lazdų ketvirtas tai yra ramybė ir komforto zona. Tai panašu, kad šių 2 savaičių laikotarpyje jūs galite turėti tą ramybę viduje, daugiau laiko praleisti savo namuose, taip, arba daugiau laiko praleisti su jum pačia artimiausia bendruomenė. Kažkam tai šeima, kažkam tai draugai. Čia mes matome, kad merginos kažką švenčia. Tai čia gali būti, ar keliausit į kažkokį tai renginį, ar bus susibūrimas, švęsit kažkieno jubiliejų, ar bus kažkieno vestuvės. Galbūt giminės susitikimas, taip, bet tai yra kažkokia artima bendruomenė, su kuria jūs galite švęsti tai, kas jums yra svarbu, taip. Jeigu turite asmeninius santykius, čia jūs galite kurti tą fundamentą kartu su savo antrąja puse. Čia jūs galite kraustytis, kurti namuose jaukumą, kažkokias tai dekoracijas pirkti ar kažką tais remontuoti, taisyti.
Vat visi reikalai, kas susiję su būstu. Kraustimasis, taisymas, jaukumo kūrimas, taip, visokie va tokie dalykai. Bet tai yra fizinio saugumo korta, kas jums kuria tą fizinį saugumą. Ar tai yra jūsų partneris, ar tai yra šeimos bendrystė, ar tai yra kita bendruomenė. Kas nemėgsta švęsti, galėsit ramiai praleisti daugiau laiko namuose ir ten būti jurgeliu meistreliu, kažką tais vis tvarkyti, taisyti. Kam patinka šventės, čia jūs galėsite nukeliauti ar su savo artimaisiais, ar su savo draugais kažką tais pašvęsti, atšvęsti. Jeigu turite asmeninius santykius, asmeniniam santykiam šita korta taipogi labai būtent gera. Jinai gali rodyti ir sužadėtuvės, ir vestuvės, ir kitas džiugias žinias susijusias su jūsų asmeninių santykių fundamentu. Tai ožiaragiai linkiu didžiausios sėkmės šio užtemimų koridoriaus laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas galite rasti mano elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Nu, kas prie to paties dar norėtumėt paklausyti ir išsamių metinių prognozių 2027-iesiems, tai kviečiu tapti Fortūnos rato klubo nariais. Ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. O mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai. Vandeniai jums iškrito taurių devynetas, pasižiūrėkite, kokia vidinė pilnatvė, laisvė, džiaugsmas, harmonija. Taurių devynetas susijęs su jumis. Tai yra ne bendruomenės rezultatai. Tai yra jūsų asmeniniai pasiekimai. Va čia jūs galite didžiuotis savimi. Čia jūsų savivertė gali išaugti. Čia gali būti puikūs darbiniai rezultatai. Čia jūs galite kažką tai švęsti. Čia yra didžiulis komfortas. Nors tai yra emocinė korta, bet jinai rodo ir gerą finansinę situaciją, kai jūs galite būti tame per dideliame komforte. Tai yra, kai jūs persivalgot, kai jūs persigeriat, kai jūs per daug praleidžiat laiko valiodamiesi ant lovos, taip? Čia jau galima net išeiti iš už krašto su savo tuo komfortu. Bet arba jūs čia kažką tai švęsit, arba jūs tiesiog labai didžiuosite savimi, reiškia, bus dėl ko, taip, ar jūs pasiekėt savo kažkokių tais užsibrėžtų tikslų, ar jūs gavot paaukštinimą, ar jūsų verslui puikiai sekasi, ar jūs nuspręsite, kad atėjo metas daugiau investuoti į save, tai yra kaip aš atrodau, kaip aš jaučiuosi ir jūs puikiai pasirūpinsit savo išvaizdą ir savo sveikata, galbūt gausit pagirų, galbūt žmonės jumis žavėsis, bet tai yra didžiulio didžiavimosi savimi korta. Čia jau yra pasiektas rezultatas ir tas rezultatas yra puikus. Galbūt tai yra įstojimas į kažkokį tai universitetą. Galbūt jūs netgi gavote valstybės finansuojamą vietą. Galbūt jūs laimėjot kažkokį tai konkursą. Galbūt žmonės labai vertina jūsų darbą. Ir jūs pajausite, kad taip, aš vis dėlto esu šaunuolis šaunuolė, per ką aš praėjau, kiek man tai kainavo jėgų energijos, bet aš su visu tuo susitvarkiau, tai yra tiesiog nuostabus rezultatas. Tai taip jūs džiaugsitės, didžiuositės savimi ir galbūt kažką tai švęsite. Tai vandeniai linkiu jums didžiausios sėkmės šio užtemimų koridoriaus laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite mano elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. O kam norėtųsi dar prie to paties paklausyti ir išsamių metinių prognozių 2027-iesiems, tai kviečiu tapti Fortūnos rato klubo nariais. Ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. O mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis. Žuvytės jums iškrito didysis arkanas saikingumas, tai yra aukso viduriuko korta. Jums bus labai svarbu ieškoti balanso. Jeigu yra kažkokie pykčiai, ieškom kompromisų. Per daug neatsipalaiduojam, bet per daug neįsitempiam. Skiriam laiko darbui, skiriam laiko asmeniniam santykiam, šeimai, poilsiui, visur ieškom balanso, taip. Saikingumo korta visada kviečia pagalvoti apie didesnį, platesnį paveikslą, pamastyti keletą metų į priekį. Būtent šiandienos veiksmas, kokį rezultatą jums gali duoti po keletos metų.
Jeigu šiandien pasivaikščiosiu parke nors 20 minučių, mano emocinė būsena su laiku labai pagerės, aš būsiu mažiau dirglus ir irzlus. Jeigu aš pradėsiu valgyti daugiau daržovių, mano organizmas už tai padėkos. Kas bus, jeigu aš per daug vartosiu cukraus, per daug vartosiu kofeino, būsiu tokiame kasdienėme strese, ką aš turėsiu po keletos metų. Jeigu aš taip išlaidausiu, kas manęs laukia po to? Na, visi mūsų veiksmai turi kažkokį tai ilgalaikį rezultatą. Dėl to rinkitės labai sąmoningai, nes tai, ką jūs darote dabar, turės rezultatą ateityje. Ar jūs renkatės būti sveiki? Ar jūs renkatės gyventi ramiau, su mažiau streso? Ar jūs renkatės save apsupti žmonėmis, kurie jums teiks kažkokį tai įkvėpimą, motyvaciją, palaikymą, ar jūs norite apsupti save žmonėmis, kurie jūs trypia, menkina ir verčia nepasitikėti savimi, taip? Visa tai yra jūsų pasirinkimas. Dėl to, kad ir kas čia benutiktų, turit kontroliuoti save, turit jausti saiką, turit ieškoti balanso, kompromisų, aukso viduriuko ir galvoti ne apie šiandien, o būtent apie ilgalaikės perspektyvas. Būtent šita korta reprezentuoja askezes, taip? Kai mes apribojam tai, kas mums patinka, dėl geresnės sveikatos, dėl geresnės emocinės būsenos, taip? Tai vat pasistengit per daug nenueiti į komfortą, nes su laiku tuomet dingsta gyvenimo džiaugsmas. Jeigu mes visada esam komforte, mes visada galim valgyti, ką norim, mes visada galim gulėti ant lovos, tuomet dingsta iš mūsų gyvenimo vat būtent ta askezių pusė. Kai nėra askezių pusės, dingsta disciplina, dingsta motyvacija, galiausiai dingsta gyvenimo skonis. Tai vat, kad jausti tą gyvenimo skonį, pasistengkite kontroliuoti save, jausti saiką, ieškoti kompromisų. Šita korta yra pati lėčiausia. Jis sako, turėkite kantrybės, nenorėkite gauti viską čia ir dabar. Jis sako, kad viską gausite tada, kada bus jums pats palankiausias metas. Jeigu dabar to negaunat, reiškia, jūs su tuo dar nesusitvarkytumėt. Ir mokykitės būti ramus. Šita korta yra pati ramiausia ir taipogi jinai yra dvasinga. Dėl to nepamirškite to balanso tarp materialaus ir dvasinio pasaulio taipogi. Sujungus juos abu, jūs gaunat patį geriausią rezultatą. Jeigu jūs atitrūkstat nuo vieno ar nuo kito, jūs nueinat į kraštutinumus, kurie taipogi jums neatneš gero rezultato. Reikia visada ieškoti aukso viduriuko. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės šio užtemimų koridoriaus laikotarpiu. Visas asmeninės paslaugas rasite mano elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na, o kas norėtumėt prie to paties dar paklausyti ir išsamių metinių prognozių 2027-iesiems, tai kviečiu tapti Fortūnos rato klubo nariais. Ir taipogi, kaip visada, būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.